Nu, mane labai pradžiugino šiandien rungtynių tempas, kurį žaidėjai demonstravo. Nereikėjo jų nei raginti, jie patys šiandien kamuolį pušino į priekį. Ir kas dar labiau pradžiugino, kad pagaliau mes perlaužėm rungtynės gynybos dėka, ko mums trukdavo ankstesnėse rungtynėse. To vadinamo vėlgi žudikiško instinkto, perlaužti rungtynės ne kažkiek ten polime, ne kažkur, bet per gynybą. Kontroliavom juos visas rungtynes ir kaip parodė antras ir trečias kelinukai, mes juos 12 ar 14 taškų palikom ir dėl to pasidarėm tokią persvarą ir leidom pažaisti visiems, visi užbaigė su taškais ir manau, žiūrovams svarbiausia patiko. Nuo pat rungtynių pradžios toną uždavė gynyboje, turiu paminėti, Arnas Butkevičius su Margo, su Margiriu. Ir dėl to pasiekoj varžovom buvo labai sunku kvepuot polime, nes tai yra vis tiek apie polimą orientuotą komandą Šiauliai ir šiandien jie sprendimų neturėjo, bet neturėjo dėl to, kad mes juos šitaip čiupom nuo pat rungtynių pradžios. Ir polime, o polime tai vis tiek numeriais, kas kalba patys už save, 29 asistai, o gynyboje mes privertėm 23 kartus suklyst kamuolį Šiaulius, tai irgi daug ką pasako. Puikiai pavyko ir tais antraisiais šansais varžovų dorotis. Po pirmos pusės iš vis nulis taškų. Taip, tai buvo akcentas prieš rungtynės. Jie turi geriausiai polime kamuolius kovojantį žaidėją Staniulį. Ir po dviejų kelnių jis turėjo nulį polime. Tai, nežinau, užbaigė su keturiais, bet vis tiek jau ten tuo metu rungtynės buvo daugmaž aiškios. Treneri, prieš praėjusią savaitę žaidė su Dzūkija rungtynės Kiemty ir po dviejų kelinių turėjo 24 taškus, bet po pertraukos atsipalaidavot ir pats po rungtynių pykot ant savo žaidėjų. Šiandien vaizdas buvo visiškai kitoks, išėjot lygiai su tokiu pačiu mentalitetu kaip pirmoji pusėj. Tai kaip keitėt tą žaidėjų mentalitetą per tą savaitę ir ką su jais kalbėjot ir kiek džiugu, kad tai suveikė? Paprasčiausiai yra paprasti dalykai, viskas yra detalėse. Paskutinės rungtynės buvo labai tokios, vadinkim, įtemptos, įtampa jautėsi, ore tvirojo. Ir šitose rungtynėse jautėsi tas laisvumas pas žaidėjus ir jie buvo labai alkani pasimėgau to krepšiniu, nes paskutinės rungtynės tokios nebuvo. Kitas dalykas, mes kai ne visos sudėties žaidžiam, tai vis laik žaidėjai mobilizuojasi. Ir jie per daug negalvoja, kas kiek žaidžia tų minučių, kas kiek metų išsimeta. Jie tiesiog eina ir žaidžia ir tuo mėgaujasi. Šiandien smagu buvo ne tik dėl žiūrovų, kad jie mėgavosi, bet ir dėl pačių mūsų. Turiu irgi privalau paminėti ir Luką Ulecką, kuris šiandien parodė, kas jisai yra toks. Jis buvo itin susikaupęs, jau rytiniai treniruotėjai. Tas iškart labai, kaip pasakyt, nuteikė teisingai. Ir rungtynių metų jis parodė savo lygį ir mes tikimės iš jo tokių rungtynių kuo dažniau. O dėl to mentaliteto, tai mes čia per daug nekaičiame, mes tiesiog tą visą laik šnekam, kalbam, kažkada tos kalbos padeda, kažkada nepadeda, bet šiandien žaidėjai nusprendė patys padaryti viską ir vienu metu rungtynių svarbiausia buvo man kaip treneriui nesimaišyt žaidėjams žaist savo mylimą sportą. Aš visą laik sakydavau, kad geriau 20 kartų meskim į krepšį, kad ir iš vidurio linijos, kokius 3-4 kartus įmesim, o iš klaidų tai gaunasi varžovo greitas polimas. Juk jie tada sprintuoja kiekvieną klaidą į kamuolys įkritęs arba kamuolys autę, tai yra galimybė pasiginti. Kai tik tai suklysti, tai visai gauni greitą polimą. Na, nežinau, kad reikia tokius dalykus aiškinti, bet reikia. Reikia daug ką. Žibėnas prieš rungtynes kalbėjo, kad tie akcentai, antrieji šansai nesuteikti jums jų, tai galima sakyti, tą jie kaip ir neblogai padarė, ypač pirmoje pusėje. Taip, mes žinojom, aišku, kad jie ir greitai bėga, ir lipo dėl kamuolio ir išnaudoja, bet kokį ten minusą. Nu, aš nelinkęs dabar tai aiškinti tokias detalės, kur neturi profesionalas klysti taip. Atsistoti iš priekį, užmeta už nugaros, bet niekas nepasaugo. Tai kam tada stoja iš priekį? Nu, reikia komunikuoti, du žmonės turi visą laiką kalbėti ir jausti vienas kitą. Jausti, kalbėti, o pasaugo. Dabar sugalvoja, taip daro. Šiandien tokį įdomesnį keitimą padarėte visus 5 žaidėjus. Labai nepatiko, kaip žaidė. Net nėra už ko užsikabinti, jeigu kas nors būtų kibęs, kad va, tas žaidėjas neblogai žaidžia, kiti klysta, galbūt jau taip nedarės.
Bet aš irgi norėjau tokio sukrėtimo, kad jūs, jūs čia ne krepšinį žaidžiat, jūs grybaujat kažką. Tai sėskite ant solo ir sėdėkite. Treneri, pralaimėjot didžiulį skirtumą, bet pats pirmas kelinys jis buvo pozityvus ir, ir Eimantas Stankevičius išėjo gerai ir turėjo tik trijų taškų deficitą. Kas paskui tokio atsitiko, kad šitai paleido trumptynės? Aš galvoju, taip dar neanalizavau, nepažiūrėjau kitų ten pataikymo procentų, bet jie, aišku, paskui nusmuko ten visas tas taiklumas. Aš galvoju, kad klaidos. Reikia kantriai, jeigu tu ruošiais ir paduoda ten tokį perdavimą, perėmė, nubėgo į greitą polimą. Sekančią taką mes žaidžiam 7-8 sekundės. Nu čia, o čia neprotingai. Tai tu dabar neįmesi, kad ir laisvas gali būti. Va dabar kalbėjau žaidėjo, tai gerai, laisvas buvau, galėjau mesti ten dar kažkas. Tai mes, sakau, tai gausim tada 150. Mes turim ieškoti kelių po krepšių, mes turim ir, ir tas Giedrius vienu momentu, kai pradėjom šauk, kad žaiskim daugiau per didelius, tai tas Giedrius išėlės ten 6 ar 8 taškus įmėtė. Tai žaiskim ilgiau, ne, tai man irgi reikia mesti. Tai čia tokia, toks mąstymas, tai jeigu suklystam, tai tada teikim ramiai ir žaiskim iki baudos, kad veršimės agresyviai su baudos, eisim baudos mes arba duokim po krepšių. O ne tai, kad žaidžiam derinį ir jie ten visur pasikeičia, nu, lieka ten ant 8 metrų laisvės, reikia mesti krepšį. Nu, čia man nepatinka, aš niekada taip nemokiau žaisti tokios psichologijos, bet taip ir gavos, kai skubuo mesti ir tai rezultatas eina į kitą pusę.